Tai dabar atėjo naujas, naujas ministras ir naujas ministras... Tai dabar mes jau nedirbam. Ar jūs paliausuočiai, taip? Dabar mes taip, kol teismai baigėsi, buvo labai įdomus, mes atleidžiama, bet įsakymo nesuprantam, nu, advokatų paklausėm jie ir sakė, da, tokių nematėm. Tai mes ateinam į tą darbą, kaip dirbti, ir tada, jie sako, prašom išėti į darbą, už tai netrugėti darbo viršininkas, nu, tai mes tada ateinam ant minkštasuolio prie jų kabineto ir sėdėm visą dieną. Sakom, parašykit mum raštu. Ir prašom, jūs mum parašykit raštą, kad ko jūs norite. Nu, mes parašom. Ir mes gavom, kad atėmė visus raktus, nu, viską ten, ką turėjom, kaip valstybės tarnybą dirbantį žmonės, kad neėtume į tarnybą. Ir gavom raštą, kad mum į darbą nereikia. Ir mes galėjom ir dirbti. Ir dabar jau metai 3 mėnesiai. O su ministru Mikaičiu nemėginau kalbėdama, jei įsipaaiškintų problemų. Nemėginau, galvoju, kad žmogus pradžioje tik atėjęs jam reikia susiorientuoti, bet to 100 dienų ir šiaip priklauso netrukdyti, manau, kad prieiti turėsim prie to. O dar gal pamėginti atsakyti tą klausimą dėl spaudimo. Aš galvoju, man atrodo, kad farmacijos kompanijos spaudimo kokio nors didesnio asmeniškai man iš viso per paskutinius 5 metus nėra dariusios, nes nu, pakankamai išgarsėjo ta istorija, kai viena kompanija darė spaudimą, aišku, padarė, man pagadino sveikatas, bet nieko nelaimėtumėme. Tai visas spaudimas, kuris daromas, jisai buvo daromas per viršininką, Barksį, anksčiau seniau per ministro patarėją Navicką, per tuometinę viršininkę Kulčickienę Būtienę, kurią STT vieną dieną atvažiavus išsivežė. Nu, šitai, po kompanijos, nu, tik tai vieną galėčiau įvardyti, bet ai, susiraskite. Aš galiu pasakyti, nuo viršininko viskas. Jeigu viršininkas bus, vien savo darbuotojus ir tą teisės aktus dirbti, tai nieko tokių dalykų nebūtų. Tai tada bus NTT. Nu, mes darydavom taip, kaip reikia, ir dirbdavom, ir būdavom gerbiami, ir džiaugdavosi visi. Nu, šitas žmogus atėjus yra savotiškas įdomas. Ir dar kas įdomu, kad yra tarnyboje teisės skyrius. Jisai yra kaip atsakingas būtų, kad viskas būtų pagal teisės aktus sutvarkyta. Ir teisės skyrius dirba patį juodžiausią darbą, aš tą galiu pasakyti. Tiesiog stebiesi, ar jos visiškai nieko neišmano, ar šitaip galima juodai dirbti ir taip tendencingai, kad visus tuos dalykus užglaistyti. Tai, nu, taip koridoris, kai vaikštai, tai tas skyrių darbuotojai ir vardina, kad jis yra machinacijų maskavimo skyrius. Tai valstybės tarnyboje taip neturėtų būti. Dabar, pavyzdžiui, būna etikos komitetas taip pat įsijungė šitą veiklą, jų turėtų būti labai atspara. Etikos komitetos dalykus jie turėtų ginti ir turėtų rasti labai bendrą kalbą. Viršininkas pasakė, raštu nesiūsiu, aš pas juos nueisiu ir mes sutarsim. Ir daro raštus ateina, kur kompetencija skyrių, jie jau daro su teisės skyrių. Ir ateina ir pradeda tokius mechanizmus, kaip išplauti pagrindinius tyrėjus, kaip pas juos atlikti inspekciją, jau ten nieko nerasi, bet jie pradeda tokia, kad jau duos, padarys inspekciją. Etikos komitetas atsiunčia tyrimą, kurį dirbo tyrėjai, daro tą prasižengus. Ir parašo blogą tyrimą, nu, jo tokio nėra, tai mes nieko nedarom. Tai neva, nu, tai paskui pradėjo tą, jie man skambina po kelių mėnesių, kodėl neteina daryti inspekcijos, jau mes pasiruošim. Tai reiškia, viską susitvarkė, viskas tvarko ir ateikit patikrinti mūsų, bus viskas tvarko ir ta prasižengusi tyrėtų ir jau galės skirti. Ir reikia ką pasakyti, kad pagal šitą idėją viršininkas paruošė naują sankcijų įsakymą, kuris lygiai tą patį mechanizmą daro. Ir kas dar įdomu, kad jo rankose yra visa tvarka. Anksčiau būdavo, jeigu randi kritinį pažeidimą, tarkim, žmogus mirė dėl tyrėjo kalties, gali neatidėliojant tai kitą dieną daryti inspekciją, tikrinti kitus tyrimus. Pagal šitą įsakymą šūkio pasirašyta, gali tik tada, kada yra paskiriama jam sankcija. O sankcija, kol paskiria pagal visą protokolų surašymą, pagal
visus tos etikos, visus tai 2 mėnesius maždaug truko. Tai praktiškai tai yra laikas duodamas susitvarkyti viską ir buvo vienas atvejis, kai mes tą tyrėją padarė tą kritinį pažeidimą, mes tada prašome leidimą, gaunam pranešimą, kad uždaromas kitas centras. Nu, jie išsigando, kad ta pati kompanija, kitam tyrimė vėl ta pati tyrėja uždaro centrą. Mes tada viršininkui rašom, darom patikrinimą, jis neleido daryti šitą. Tai negirdėti dalykai. Ir kas, nu kodėl, jis buvęs arčiau tų formacijų kompanijų visų asociacijos vadovas, o dabar jisai jas kontroliuoja ir jis jom neleidžia į tų kompanijų tyrimus tikrinti. Tai jis aiškiai, man atrodo, yra suinteresuotas ir dirba turbūt keliam ir čia, ir čia. Tai tie jo darbai tokie. O iš Seimo sveikatos šito komiteto nieko pagalbos negavo? Vieną kartą buvo tokia susidomėjimas, buvo raštas su klausimai. Tai buvo parengtas mūsų atsakymas, tai viršininkui netikus atsakymai mūsų. Tai tada jisai ten irgi slapta su teisės skyriumi suorganizavo 3 ar kiek ten žmonių komisiją tokią, kuri parengs teisingai tokį atsakymą. Tai ten išbraukė, kas netinkamas, tas raštas niekam netinkamas, kaip sakant, jokių atsakymų tokie bendrai. Ir dar viena norėjo, kad iš mūsų skyriaus darbuotojai pasirašytų kaip rengėjai, jinai nesutiko. Nu tai pasirašė pavaduotojas ir teisės skyriaus ten vedėjai ir išsintėdės ir taip sakant užbaigė visus visus. Kitas pavaduotas, aišku, ne. Ne. Bet čia norėtųsi taip pat pasakyti, kad mes kalbam apie blogybės, bet vis dėlto tos blogybės yra gal šaukštas, gal kibiras deguto statiniai medaus. Jos tiesiog viską nu, taip sugradina, nes aš sakyčiau, kad vis viena daugelis farmacijos kompanijų yra tvarkingos, jos rūpinasi, kad tyrimai būtų atlikti tinkamai ir stengiasi pasirinkti tyrėjus tinkamai. Ir dėl šitų va, dalykų, kurie vyksta, tenka šešėlis ir toms kompanijoms, kurios tikrai to nedaro. O tikrai ne visos taip daro. Tikrai yra dorų kompanijų. Ir tikrai vienai kompanijai turim dėkoti, kad yra vaistų, kurios išgydo nuo anksčiau nepagydomų ligų, arba leidžia gyventi jomis sergant kokybiškai gyvenimą. Iš čia pabandžiau šiokią tokią atsvarą padaryti. Kad, nėra taip, kad viskas va taip, va kaip aš bet išvada yra labai paprasta. Tai... Šiaip jau yra sukurta sistema, kad tokia tarnyba kaip jūsų, tokio tipo tarnyba, kuri šiaip jau yra, na, aš sakyčiau, nacionalinio saugumo vienas iš tokių būtų veiksnių, tai ji yra neveiksni, padaryta neveiksne. Šiuo metu taip. Aš jau galiu pasakyti, buvo inspektoriai, tai čia nesvarbu jau kokios kompanijos jos geros duodos. Mes darėm visam pasaulyje inspekcijas, tu įvairių šalių inspektoriai. Patirtis yra labai didelė ir tikrai mumis buvo patenkinti. Mes apmokinom ir Latvijos inspektorius, kurie tų dalykų nedarydavo, norėjo pradėti daryti. Estai tų neturėjo, nes jie maža šalis ir inspektorių neturi. Tai jie liko visiškai žmonių, neturintys jokios patirties. Ir toliau darys tyrimus. Jo, o pavyzdžiui, kitas dalykas, kompanijos yra labai suinteresuotos, kad tyrimus atliktų labai sąžiningi žmonės, kad kuo geriau atliktų. Ir kad jos išleidžia ten labai didelius pinigus. Ir jeigu tie dalykai sustabdomi, vaistai neregistruojami, jiems yra labai milžiniški nuostoliai padaromi. Tai jo šito vengia. Ir mes, kai buvo šūkio įsakymas rengiamas, tai buvo tokia nuostata, kad užsakovas pasiimdamas pagrindinį tyrėją turi įsitikinti, ar šitas tyrėjas nėra padaręs tų kritinių pavojingų pažeidimų. Viršininkui šitas nepraėjo nuostata. Tokios nereikia. O kodėl? Reiškia, jisai tuos gina prasikaltusius inspektorius, šituos tyrėjus, kad jie galėtų ir toliau dirbti. Kitaip nesuprasi, tai yra nenormalu. Kodėl toks viršininkas tokius dalykus taip daro? Tai tiesiog, matot, tai prasikaltę tyrėjai šiaip nėra prasikaltę, jie yra naudingi, nes jie daro tokį darbą, ko iš jų užsakoma. Taigi padaro darbą, tokį darbą, koks yra užsakymas. Tai čia visai gali būti, nes jeigu kompanija nori tinkamai padaryti tyrimą... Tai vienos, taip, bet kitos... Gali būti, kaip jūs sakote.
Bet vis dėlto, aš nepaisant visko tikiu, kad didesnė dalis yra kitas atvejis, kai tyrėjas apgaudinėja ne tik tai VKT, bet ir farmacijos kompanija. Ir realiai gauna už jo, iš jos neuždirbtus pinigus, o paskutinimo duomenys tenka mesti iš šiukšlyną, kadangi buvo pažeistos paciento teisės, o be to rezultatai nebuvo. Bet ir jūs tikriausiai žinote, ir visi žino, kad kaip pinigai, kaip keliauja pinigai? Pinigai nekeliauja vien į tyrėjo kišenę. Taip niekada nebūna. Kaip ir vieno nusikaltelio, kuris veikia, sakykime, grupėje. Pinigais yra visada dalyjamas. Įsaiga gal, na, pirmiausia. Pinigai pasisklaido, reiškia, tie žmonės yra naudingi platesniai grupėje, ganėtinai įtakingų ir medikų, ir vadovų, ir taip toliau, kurie nueina iki politinio sluoksnio. Nes politinis sluoksnis, vadinasi, puikiai pridengia, sakykime, Šukys ir taip toliau, tai politinio sluoksnio, politinio pasitikėjimo viceministrai, vadinasi, į tuos postus ateina tik tokie žmonės. Gal jūs galėtume dar tokius faktus priminti, kada ta istorija prasidėjo, kuo viskas prasidėjo, kada Barcys pakeitė, kad tiesiog mes tą faktografiją, kad išmanytume geriau. Dabar kuri ta inspekcijos istorija, ar jo atėjimo istorija? Ir inspekcijos, ir valstybės kontrolės tarnybos. Tiesiog, kad mes galėtume įsivaizduoti visą tą procesą, kada čia viskas kilo. Nes tarnyba funkcionavo, ar ne, inspekcija funkcionavo, ir kada čia viskas prasidėjo, kada prasidėjo jūsų toks terrorizavimas ir tie pokyčiai, kadriniai pokyčiai. Tariniminiam patikrinimui reikalingas. Stipriausia tai po Šukio patarėjo. Jo tada mes pajutom, kad čia jo... Kelinti šią metą buvo? Dešimti. Vasario mėnesį mes atlikom inspekciją. Dešimtais metų. Kai jūs toj ligoninėj darėt inspekciją ir po to prasidėjo visas procesas. Jo tada jau įgavo tokį jau kryptingai labai slaptai. Inspekcija, paskui balandį konfidencialumo sutartis, nuolatiniai ginčiai dėl jų. Tarnybinė vienas po kito. O Barcys kada ateina? Devintais. Anksčiau jau jis buvo, ar ne? Bet jau tada, kai jis atėjo, jau buvo irgi permainos, tam tikros prognozuojamos permainos, nes tas postas buvo jam rengiamas. Matėte iš tų dalykų. Parengė naujai, pakeitė valstybės vaistų kontrolės tarnybos darbo reglamentą. Ir parengė naują vieną pareigybę ministerijoje, kad ministerija laimėtų konkursą. Vienas dalyvavo, aišku, laimėjo, bet tenai nedirbo. Ta pačia diena perkeltas į vaistų kontrolės tarnybą, į inspekcijos vedėjo pavaduotojus. Taip pat specialiai įsteigta pareigybė buvo, kadangi tuo metu buvo mažinamas etatų skaičius, o kad turėjo sumažinti etatų skaičių 8, tai sumažino 9 ir vieną įsteigė naują. Įsteigė naują pareigybę, kad jie perkeltų Barcį. Į tą pareigybę jį perkelė iš ministerijos, nes jis vis tiesiai negalėjo. Bet to pareigybė, kurią perkelė, jis nedirbo ir net į kabinetą nenuėjo, nes iš pat ryto atėjo viršininko kabinetą. Ir žodžiu, jisai tą pačią dieną padirbo, bet nepadirbo ministerijoje visuomenės sveikatos departamento direktoriaus pavaduotojų. Paskui padirbo, bet nepadirbo informacijos įmonės inspekcijos vedėjo pavaduotojų VKT ir tą pačią dieną, nu čia tiesiog, nu greitai, tą panašinį. Liepos ir kita, arba dėl to 2009. Nu mūsų tas skyrius, kuriame aš dirbo, tai aš galiu pasakyti, mums kaip buvo priesaika tokia, kad mes dirbam ne vaistai, o dirbam ligonį. Tai toks Kanadai buvo garsus labai mokslininkas, jis tą farmakologinį budrumą Kotkitas buvo. Jis sakė, kad visi vaškie darbuotojai turi vadovautis tokį skyrių. Tai aš galiu sakyti, mano skyrius tikrai tą darė. Jie buvo labai principingi, labai sąžiningi žmonės ir nebijojo tą atstovėti. Ir viešingas pamatė, kad čia yra beviltiškas dalykas, nes jie akis tiesiai sakė jam. Tai tada, kai jo sprendimas buvo, ar nereikia tokios skyrius ir organizuoti visus atleidžius. Galima paklausti. Bet garsiai aš kalbėsiu. Europos šalyse, kur jūs paminėjote, sistema pati tokia yra, kaip ir mūsų vaistų kontrolės tarnybos. Taip sakant, inspekcijos jo, pavaldumas lygiai taip pat ministerijai. Ar gali būti ir kitai, sakykime, struktūrai valstybės valdymo? Čia
yra skausmingas, bet nacionalinis klausimas. Nacionalinis. Tuo prasme, reikalavimai inspekcijom, reikalavimai vaistams yra harmonizuoti, tuo tarpu reikalavimai struktūra nėra harmonizuoti, tai yra įvairu ir tai yra skausmingas klausimas ir sakyčiau, kad tose šalyse, kurios naujesnės, šita sistema yra stipriai labiau atsilikusi, nes kitose jie yra nepriklausoma. Pavyzdžiui, Niderlanduose yra karalienė skiriamas Medicines Evaluation Board, vaistų vertinimo taryba turbūt, kuri iš esmės priima susijusius sprendimus ir ten žymiai sunkiau daryti va tokį įtaką. O čia taip. Čia iš tikrųjų viena iš esminių problemų. Dar yra dar kitas klausimas. Daugumoje beveik visose Europos Sąjungos šalyse tokių kaip atskirų valstybės vaistų kontrolės tarnybų nėra. Jos yra sujungtos su maisto ir veterinarijos tarnybom ir yra vienas. Ir jos yra ne prie sveikatos ministerijos, bet prie vyriausybės. Pas mus kažkodėl ta vaistų kontrolės tarnyba yra griežtai tik prie ministerijos. Tai irgi yra vienas dalykas, kuris turėtų būti. O ką daugiau politikai turėtų pakeisti? Dabar šitą problemą, visą tą korupcinį mazgą, jeigu reikėtų išrišti, kokie sprendimai turėtų būti? Na, Andriukaitis ką turėtų daryti su savo valdančiaja partija dabar, kad išskaidrintų visą sistemą ir mes galėtume pasitikėti vaistų kontrolės tarnybos? Sisteminiai sprendimai. Padaryti tarnybą nepriklausomą. Ir padaryti sąžiningus konkursus. Bet praktiškai, jeigu padarytų sąžiningus konkursus, tai tada ministerijos pavaldžios įstaigos nebeklausytų ministerijoms ir tada nebeneštų jūsų paminėtų pinigų. Kiek procentų STT pagauna? O tai kiek jie pagauna? Tai įdomu, Pagauna iki 20 tūkstančių. Koks lėtas tada yra povandė? Šiaip jau jaukingi pinigai, kurie figuruoja tuose pagavimuose. Nes iki 20 tūkstančių nesodina. Iki 30 tūkstančių. Turbūt institucija įteisinti įstatymų būtų irgi didesnis garantas, taip sakant, savarankiškumo, negu kad kokio tai vyriausybės nutarimo, arba kaip jūs paminėjote, kad yra nuostatai padaryti, kuris turbūt ministras tvirtina. Taip, nors tai tvirtina ministras, o institucija yra įstatymė, yra straipsnis, kad ten valstybės vadovės tarnyba daro tą ir aną. O kuriame įstatyme? Yra farmacijos įstatymė. Ar farmacijos įstatymė? Aš dabar galvoju apie sveikatos apsaugos įstatymą. Nes farmacijos įstatymė tai tikrai yra. Esminės funkcijos surašytos. Yra sveikatos sistemos įstatymė, paminėta bendrai, bet nėra tik detaliai nustatyta, kas skiria viršininką, kokiam laikotarpiui. Bet jūsų manimų prie vyriausybės ta tarnyba būtų savarankiškesnė ir va, kai tik jūs klausia, jeigu įstatymą turėtų tarnybą atsirą savo įstatymą, tai irgi būtų tam tikras garantas, numatytų ir veiklos principus, ir skirimo, viršininko skirimo tvarką. Gal galima būtų su politikais kalbėti dabartinius Seimonas, su socialdemokratais pirmiausia? Čia žintas klausimas, bet sakyčiau, kad labai svarbu, kad jas neturėtų savo tikslai. Arba tie tikslai būtų pakankamai skirtingi. Galbūt ir valdoma Europos vaistų agentūra yra tokia valdyba, management board, į kurią po vieną atstovą deleguoja visos Europos Sąjungos šalys. Taip pat, man atrodo, 5 Europos komisija, bet ten viena ar kelis pacientų organizacijos, suprantama, kad ten tokia įpaitakoti ten kažkam. Įmanoma, aišku, viskas, bet tai yra didžiulis darbas, tai ne čia kaip čia primityviai tiesiog. Nuėna pas ką reikia, arba ir šitai. Kai aš buvau viršininkas, vienus metus buvo viršininkas, buvo telefonų skambučių, nepadariau. Nepadariau. O sakykit, jūs minėjot, kad dalis farmacijos įmonių yra suinteresuota sąžiningom žaidimo taisyklėm, sąžiningais tyrimais ir visą kitą. Bet ko ta dalis tylėjo, kai jūs tvarkėt? Žmonė nebėjo. Bet jie, vis tiek, dalis sąžiningų farmacininkų, tai bent jau žiniasklaidoj erdvę įtakot galėjo irgi ir sąžiningiai va, reklamos dalį, ar ne? Tai jeigu vyksta informacinis karas, ir tas, kuris suinteresuotas, kad būtų taisyklės išsaugomos, investuoja šiek tiek lėšų, apginti gerą sistemą. Bet šito nebuvo, ne?
lūkesčiais. Vienas kitas padarus straipsnis buvo, aš negali žinoti, ar ten kas nors sudalyvavo ar ne. Tai tos sąžiningos kompanijos nesikreipė į Seimą, pavyzdžiui, neprotestavo, kad sutvarkoma. Tai vis tiek buvo vis dėlto tam tikras susitarimas, farmacininkų susitarimas. Ne, čia yra bendra korporacijų santykių etika ir jokia rimta farmacinė kompanija apie kitos kompanijos vaistus nepradės sakyti, kad jie yra blogi ir nepradės ten yra dar, ar dar ką nors daryti. Čia to... To negali būti. Ne, bet čia kova dėl taisyklių. Čia ne, visai nesvarbu. Tai jeigu viena nesilaiko taisyklių, tai kitos tikrai nepradės aiškinti, kad kaip jūs čia nesilaikot. Ne. O čia jau išeina iš Lietuvos ribų, tos visos kompanijos yra ne Lietuvos, tai jos net gali nežinoti, nebet per diplomatinius kanalus, ta informacija, kuri viešai buvo skelbiama. Tik tais tokiu būdu. Nes mes nežinome, kaip kitos korporacijos veikia kitose šalyse ir taip toliau, kaip jų skyriai veikia, tai yra sudėtingas. Čia panašiai kaip žiniasklaidos tie koncernai, kaip doroja valdžia Lietuvos žinias, visi ramiai žiūri, be abejo, ramiai sėdi, taip ir viskas. Bet sakykite, aš tokį klausimą turiu. Jūs dabar tiet vaistą, jo? Kažkokios konkrečios kompanijos, taip? Bet šitą vaistą tyri kitas, kito šalis turbūt, ar ne? Taip. Tai kaip palyginimas koks? Kalbant apie vaistų registracijos... Ir kodėl mes dar turim tirti, jeigu jau ištirta kažkas? Paprastai kompanija, kad tyrimą atlieka, dažniausiai būna didelės apimties, ten kelis tūkstančius, tarkim, tyriamųjų yra, tai vienoje šalyje yra labai sunku padaryti. Tai nevykdo, tarkim, 10 šalių ir įtraukia, tarkim, ten po tą tikrą dalį tų ligonių. Ir į dar vienoje šalyje, ne vienam tyrimo centre, bet 5 ar daugiau, pagal šalį priklauso. Gali tam tyrimo centre tinkamų ligonių 5 ar 7 surasti, o jiem reikia kelių tūkstančių, tai atlieka daugelį šalių. Ir tada, kai atliekamos inspekcijos, tai pasirenkamos, tarkim, kelios šalys, kuriuose nepriklausomai atliekamas tam vienam ar kitam centre tie tyrimai. O centrai tai ligoninė. Ligoninė, tam konkreti ligoninė, kuriame atliekama tas tyrimas. Ir jų gali būti, tarkim, ir 50 centrų ir daugiau. Ir tie atliekami tada iš visų centrų surenkami duomenys ir tada žiūrima, kaip dabar yra, kaip gaunami duomenys iš tyrimo centrų, tai irgi yra vienas iš kriterijus inspekcijos atlikti. Tarkim, vieni randa daug tų nepageidavimų reiškinių į tą vaistą, kažkas atsitiko, kiti nulį. Tai yra vienas kriterijus, kad tikrinti ant kur nulis, matyti, jie blogai dirba, nepranešinėjai. Tai yra irgi parenkama atsitiktinai, niekas čia konkrečiai neina konkrečiai prieš kažkokį vaistą ar ką nors. Ir yra sudaromas planas pagal tam tikrus kriterijus. Ir paskui vienas žmogus atrenka pas mus visiškai nepriklausomas ir jis atrinkdavo į kurį centrą, ką eina. Ir mes šiandien nei vieną specialiai, nei kažką ar kažkur, bet va taip pasirinkom ir taip pataikėm. Aš galiu pasakyti, kad nereikia bijoti, kad tarkim tie tyrimai kažkas yra baisaus ir kad nu, jau čia yra tikrai bandymai, žmonės taip nėra. Ir atlieka tyrimus, atlieka tikrai gydytojai sąžiningai labai daugumą. Ir aš galiu pasakyti, kompanijos Lietuva labai mėgo. Ir tų tyrimų Lietuvoje taip pat yra daug atliekamų pagal, jeigu skaičiuoti 1 milijoną. Ir tas yra, taip pat buvo kompanijos vertino, kad čia yra gera inspekcija, geri patikrinimai ir kad yra tikrai šalis patikima. Ir jie tą Lietuvą mėgo, ir jeigu pažiūrėti kitų šalių, daug mažiau tyrimų. O Lietuva taip pat yra apsimokata, nes, pavyzdžiui, yra kai kurie vaistai, pagal tą indikaciją, nu, ligonių nėra gydymų. O jau jie tie ligoniai gauna tą gydymą. Ir plus viskas yra nemokama. Ir gauna gydytojai taip pat nemažą atlyginimą. Štai yra sunkus darbas, labai daug papildomo darbo ir jie tą atlieka. Ir jeigu tų tyrimų būtų daugiau ir tie gydytojai gautų tų tyrimų, daugiau niekas iš Lietuvos nevažiuotų, nes tai yra iš tikro. Yra naudinga Lietuvai visais atžvilgiais. O tarnyba yra tam, kad jinai apsaugotų ligonius, kad nebūtų nesaugus, nepatikimi tyrimai atliekami iki žmonėmis. Aš galiu pasakyti, kad Lietuvoje taip pat mums dirbant, mūsų šalis buvo daugiausia, kur neduodami būdavo leidimą, maždaug 6-8%. Tai jeigu paimti Europos Sąjungą, viena iš pirmų šalių, kur neduodavo. Ir mes niekad iš kompanijų negautam kažkokio skundo, kad paduotų į teismą, nes mūsų argumentai buvo labai stiprūs.
Jeigu nepakanka duomenų, mes sakom ne. O jeigu viskas tvarkoj, kodėl tai nepadaryti? Atsiprašau dar, sakykite, daro tyrimą. Tai kaip ima vaistą ir duoda ligonį, žiūri, jis mirs ar ne, ar ne Gal pasakyti taip, kad pradžioje vyksta tyrimai vadinami iki klinikiniai, mėgintuvėlės, su lastelių sistemomis, paskui su gyvūnais. Ir paskui klinikiniuose tyrimuose, tai yra tyrimuose su žmonėmis, yra keturios stadijos. Pirmoje stadijoje yra tik sveiki savanoriai, labai mažai jų. Ta prasme, kiekvienoje stadijoje vis daugiau žmonių ir galutinis atsakymas, nu irgi netoks dramatiškas, kaip jūs sakė. Parenkamos daugmaž, kiek įmanoma, identiškos grupės, ta pati liga, tos pačios gretutinės lygos, nu vis labai panašų žmonės atsitiktinai priskiriami į gydymo grupės ir, na, sakykime, be vaisto išgyvena 6 mėnesius, tai kuriais diktybiniais medikais sergant. Žiūrima, kiek su vaistu išgyvens. Jeigu nėra vaistų iš visai lygai. Arba su žinomu vaistu išgyvena, sakykime, tiek, žiūrima, kiek su nauju išgyvens. Ir va čia statistiniais metodais tas skirtumas paskaičiuojamas. Ir kompanija... Jūs tik mirtį vertinat mirties atveju. Vienas iš vertinamųjų rodiklių taip. Dabar žiūrėkit, jeigu yra nors kokių duomenų, kad tas vaistas, tarkim, yra mažiau saugus ar mažiau veiksmingas, kompanijos iškart nutraukia tyrimą. Dažniausiai, jeigu tai normaliai. Nes yra labai brangiai kainuoja. Ir paskui vis tiek, jeigu užregistravus, tie vaistai yra nu, nepasitvirtinę. Tai jie labai didelis išvadus. Tai jie suinteresuoti, kuo anksčiau gauti tuos signalus, kad tas vaistas yra neveiksmingas, yra kažkokios reakcijos, ir jie tą dalyką nutrauk, kompanija visada tą darys. Ir tie tyrimai yra nutraukiami, ne, tik dalis vaistų yra registruojami, jeigu tai yra mažas. O ar žmonės žino, kad su jais, pavyzdžiui, atliekami ten tie tyrimai? Taip, jie pasirašo informuotų sutikimo visai informai. Jokios prievartos, jokio skatinimo negali būti. Ir tada jie atitinkasi. Jeigu žmogus nežino, tai iš trijo pusės yra nusikaltimas. Ir tokiu atveju, vienas iš tokių atvejų, kaip tik buvo nustatytas 2007 metais. Tai yra didžiulis kriminalas, jeigu pacientas nežino. Ten, žinot, dar buvo toks dalykas, kad, pavyzdžiui, kai ligonis dalyvauja tyrime, kartais korteliai, nu, yra tiek mažai duomenų, kad nu, negalės būti tikras, ar tikrai jisai tinka dalyvauti ar kažką, ar tuo serga, ne. Tai dar po mūsų inspekcijų mes tada pasiūlėm tokį ministro įsakymą įvesti, kad mes galėtume paprašyti ligonių kasų duomenų, kad patikrinti, kuris gydėsi, kokiom ligom sirgo, kokį vaistą skiria. Tai mes Panevėžio atveju tai tą patikrinom, jau kai prokuratūra perėmė, jie šitą padarė ir tada mes kito, buvo toks atvejis, kad mes, pavyzdžiui, paprašėme Santariškai, nustatėm irgi grubius pažeidimus ir prašom pateikti iš kasų. Mes gavom iš kasų, kad negavom. Ir tai yra po bars, per bars įsiuntėm, laukim, ne. Tai ką tai reiškia? Kodėl tai yra toks? Mes negalime atlikti asmeninio tyrimo ir pasižiūrėti, ar tie ligoniai tikrai tom ligom sirgo, kogi. Tai pas tą patį Marcinkevičių jie kažkaip nesusigaudė ir leido mums. Tai mes matom, kad žmogus tuo vaistu negali būti gydomas, jisai visai tą ligą sirgo, kitaip turi būti gydomas. Tai šalia rašo tuos kompensuojamus vaistus ir matyti, čia jos fantazija veikia, kad va čia nelabai gerai, tai negali būti, tai aš dar šalia skirsiu nerodyti. O sakykite, antidepresantus, ar jūs tyrėt čia? Visokie vaistai yra tyrėmi, kokie tik yra. Nes su antidepresantais, tai psichoterapeutų gerokai panaudė žmonių. Visi vaistai gali būti tyriami, nėra jokios išskirtinės vaistų grupės, kuriai būtų geresnės arba blogesnės sąlygos. Kokia paraiška gaunama tokia svarstoma? Ar turėtume klausimą? Ir aš galiu pasakyti, kai tyrime dalyvauja ligonės, tai yra tikrai labiau prižiūrimi, daug daugiau tyrimų atliekami, vizitai dažni ir dar yra langeliai protokolė. Jeigu koks nors bet koks klausimas, tyriamasis gali kreiptis į tyrėją bet kada. Tyrėjas neturi jokių atostogų. Dieną, naktį, kada ką reikia. Ir yra viena tvarka, jis negali konsultuoti jokių telefonų, tenai jokių protokolė nenustatyta, o jis turi ligonį matyti. Ir visada turi jį surasti jam laiką.
tai tyrimai tikrai yra saugus ir nereikia taip, mes nenorim jūs įgalinti, kad tyrimai kažkoks yra balbas. Ne. Tai yra vienas kelias ir kito kelio nėra ir tikrai yra. Jeigu jie tvarkingai atliekami, tai tik reikia džiaugtis per tyrimus. Bet dabar abejonės, ar jie tvarkingai atliekami bus, ar ne? Tai jūsų tyrimai gali būti atliekami tik tada, kada yra užtikrinta kontrolė. Mes galėtume prisidėti, kaip visuomeninis judėjimas prie jūsų šitos problemos sprendimo. Tarnyba turi būti nepriklausoma, konkursai turi būti sąžiningi. Ketvirta valdžia turi dirbti žmonėms, o ne tiems, kurie nuperka reklaminį plotą. Yra labai tendencija graži. Netyčia spauda parašo kažką, o kitos dienos tos kompanijos reklama. Ir viskas, daugiau niekas nepraėjo. Tačiau matome bent jau du interneto portalus, kuriuose tai nevyksta. Vadinasi Tiesos LT ir Ekspertai EU. Laiko klausimas. Kai bus reklamo, tai jau. Laiko klausimas. Tai širdingai dėkojam. Širdingai dėkojam mūsų klubo svečiams. Iš tikrųjų, daug kas vyksta labai tyliai Lietuvos valstybei, mes žinom tuos skandalus, kurie nuskamba ir sukviečia žmonės į aikštės kaip FNTT skandalas ar ne, o tylus dalykai, tylus reikalai reikalauja papildomo mūsų dėmesio ir tos istorijos iš tikrųjų na, valstybės būklė ir liudyje. Ir čia mes turim savo rimtų Seimo narių. Ir per juos galima kelti šituos klausimus vienai par kitaip. Aš manau, kad vis tiek Seime reikėtų svarstyti šituos dalykus. Ir naujasis ministras, kuris flirtuoja su visuomenė šiandien ir su žiniasklaida ir kalba apie na, tokią švaresnę politiką, jis turi būti veltas į šitą istoriją asmeniškai labai stipriai. Ir mes jums turėtume padėti šitą padaryti, ar ne, kad Andriukaitis pradėtų dirbti rimtai. Antanas Kulakauskas, mūsų sambūrio narys, labai remia Vytenį Andriukaitį kaip savo bičiulį ir mes turėtume galimybę vis dėlto įjungti ministrą ir taip pat Seimą. Ir jūs minėjot mūsų portalą Tiesos LT, kuris reklamos neima yra visuomeninis. Nemoka honorarų, bet iš tikrųjų būtų uždavinys šitą istoriją toliau domėtis ir visą medžiagą, jeigu jūs tik ją turėsit, mes mielai skelbsim redaktorių. Ramutė Bingelienė viską ir skaps ir dės ir mes iš tikrųjų turėtume palaikyti visuomenės dėmesį šitai temai, telk visuomenės dėmesį šitos klausimus jūsų kelią. Tai labai visiems ačiū.